pirmąjį savo žingsnį. Mano kelių kraujas krito ant tavo žemės, kur kadaise, sako žmonės, tie kovojo dainom ir ginklais, bet viso šito aš neatsimenu, nes niekada nemačiau, aš nekovojau. Gimiau, kai jau viskas buvo iškovota. Lietuva, aš nežinau bado, nes kai gimiau, jo nebuvo. Nežinau tavo kvapo, bet perskaičiau knygoje, kad tu vienintelė šalis pasaulyje turinti savitą kvapą, vadinamą Lietuvos kvapu. Bandau atspėti, kuo kvepi. Kuo mes kvepiame? Sakai? Medum. Šakočiais. Gal grybais? Betarpiais. Pievomis po lietaus. Lietuva, tu ginklų neturėdama sukvietei 2 milijonus žmonių, kurie rankomis tave visą apkabino. Ir tada niekam neatrodė, kad jie savo brangų laiką siūbuodami už laisvę. Niekam neatrodė, kad nėra prasmės. Kad karšta, kad kojos skauda, kad rytoj į darbą, kad o ką tu dėl manęs darai. Lietuva, tu nors ir maža, bet nebijok, kad tu maža. Svarbiausia, kad žmonės dideli čia būtų. Kviečiame visus susikibti rankomis, kaip Baltijos šaly.